Na ką, skaičius visam sengsvės muškodas iš nesu zolda, kaip mat, mes esame Nachtuba River ir šiandieną mes ką gaudysim, tai bus eršketai, gaudysim Russian Sturgeonus, pabandysim jų pažiūrėti dan žodžiu. Va, esam 8408 spotė, žemėlapė, šitas spotas yra E5, kai matote, čia reikia valtis, be valtis čia neteisit, neatsirasit spotė, štai mano valtis. Tai va, metam vienu žodžiu, vieni žmonės meta tiesiai, kiti meta va į tą rastą, tai tiesiog priklauso, kaip jūs labiau norit, vieną užsimečiau čia, vieną užsimečiau iš viso į viduriuką ir vieną užsimečiau va ten. Tai va, visų trijų meškerių naudosim skirtingus setupus, S4/0, River Muscle, Classic Sturgeon mixą naudosim 50 gramų, štai tokį, Russian Sturgeon. Žilką didesnį naudojam daugiau kylų, taip toliau, kad galėtume, jeigu užkips koks trofėjus arba didesnis, užklinint, štai. Ant kitų įsidėjau rainosaurus bytų lervą pabonytas, 4/0 kabliukas, 5 gramų puva irgi. Tai va, čia irgi viskas tas pats, tik tai muscle irgi pakečiu į zebra muscle meat, tai va, 3 skirtingi masalai. Ant muselių, dažniausiai ir kimba dabar trofėjai, bet vieną užsimečiu pabandymui tą rainosaurus lervą. Tai va, žodžiu, bandysim, žiūrėsim kaip čia bus ir jo, bandome ant žodžiu žvijoti ir žiūrėsim ką pagausim. O štai turim ant trečios meškerės, pirma mūsų žuvis. Gerai, kažkas labai nedidelio, nelabai noriu tokio žuvies. Gerai, nes nu tiesiog veltui naudoja mūsų gal beitą. Kad ir Russian Sturgeonas vis tiek tos river muscle, pavyzdžiui, zebra muscle tikrai nėra lengvai gaut. Tai va, nes spotos irgi žvejojat, pavyzdžiui, pasitaiko ten jie keli per valandą, taip toliau, tai vienas žodžiu tikrai ilgiai užtrunka, kurios pasigaunant ir 5 kilų žuvį duoda, 10 silverio kur verta. Tai va, norisi iš tikrai didesnių. Nu, kažkas skibino pirmos meškerės, pirmas skibimas, kai kirto plemba per pusę meškerės, susilenkė dabar skibino ir normaliai visai. Nu, žiūrėsim, kas čia bus, o. Yra, prasakinėja biški. Ir nebe, oi, laukit, never mind. Nieko. Nu, ir šketas, turėtų visai, čia markerinis bent jau galbūt būt. Ui. Mačiau, kad jis dar ne krantė. Na, dabar jau tikrai krantė suklingė, partraukiam tave. Nu va, 17 kg, gražus Russian Sturgeonas. Nu va, va tokie jau tinka man. Jau bent jau čia markerinius duodo. Jau bent jau tai gerai. Gerai, man tinka, neblogas. Galim užsimesti. Va, šitas pakybo čia va, vidurį užsimetus. Tai va, tas įdomiai yra. Gerai, pabandysim. Kitur irgi. Nu va, kol kas duškėtai. Žiūrėkit. Viskas turim, nice. Čia ant rainosaurus lervos pakybo. Super, duper. Gerai, einam, žiūrim. Aš tiek nežiūriu, kur tas eršketas yra, nes akis užrakinęs esu, kur yra indikatoris. Kad neusipildytų ir nenuplėščiu. Nu, turėtų, manau, jau krantę būt. Galim bėgt, bandyt. Arba ne krantę dar. O, ne, ne, gerai. O, viskas. Viskas pareina ir šketukas gražus. Nu, dabar jau tikrai tu krantė. Beveik buvai. Ui, nebėg. Nu. Viskas krantė, krantė. Gražus. 30 kg. O, kaip lengvai ištraukiam. 30 kg ir šketą. Nu jo, venga power. Nice. Šitas va buvo užmestas viduriukę. Tai kaip pastebėjau, ant visų meškerių kimba. Tai va. O tai viduriukę per čia va galima skaityti geriausiai ir yra mes tiesiog nuo to iki va šito tarpo kur tuščia. Nuostabu. Nu va, 3 eršketai kol kas yra. Tikrai neblogai, blem. Nesitikėjau, kad jis bus tokio dydžio. Gerai, man tinka. Gerai, palaukit, reikia. Ai, gerai, frikcionas padarytas. Vau, ant klinkės palikau netyčia. Gerai. Nu, laukiam toliau arškėtą. Turim dar vieną arškėtą. Nu, vos iš to galima atbuloit be klinkės, kai matot, bet geriau su klinkė jūsų, kad su shift'o galėčiau bėgti tiesiog. Jeigu ką patogiau bus biški, štai viskas jis turėtų būti krantę. Jep, dar vienas čiat markerinis. Nu va, 12 kg. Tikrai neblogai. Gerai, to River Muscle, kaip pastebėjau, veikia. Galbūt aktyviausias yra. Kol kas ant rainosaurus pagavom didžiausia, bet kol kas tik vieną. Ant Zebra Muscle buvo du, man rodos, skibimai. Bet užkibo tik tai vienas.
Tai va, nežinau, žiūrėsim, kaip čia bus, bet kol kas tikrai visai neblogas. Nu, va, štai turim man antros meškerės, gerai. Nu, varškėtas, gerai, pareik čia. Gerai, nu, lysk iš vandenuko. O, pareina arškėtukas, nu va, man šitas patas šiaip niekad nepatikdavo dėl to, nes seniau čia kaip to galima sakyti vien valkarpiai man, bet šį kartą visai neblogai. Vien rašinu stadionai kol kas, kitos žuvies net nepagau. Kas yra visai neblogai, iš to visai neblogas toksai. Nu, 28 kilų Russian Sturgeon. Nu, tikrai visai neblogai, sakyčiau. Gerai, man tinka. Ok, nice, nice. Neblogas visai toksai, sakyčiau, neblogo dydžio. Nu, turim du tokius visai neblogus pagautus. 1,29, 1,28. Tai jau pusvalandį pažiūrėjom, 6 žuvis, visai skaičiau normaliai, kaip ir kaip okay. Russian Sturgeon. Ką tik prasakinėjo. Paėmiau, viskas sustojo. Kai matot, nu, bet su klinkė va galim tiesiog atbuluit. Gerai, neblogas vėl arškėtas. Neblogai, neblogai. Nu, tai čia. Kranta. Nu, dar vienas 17 kg arškėtas, tikrai neblogas, nice. Nu, va, tikrai visai neblogai tokie, sakyčiau, kimba, man patinka. Kol kas tikrai labai gerai, sakyčiau. Nu, va, nustabu. Nu, matot, monstrą turim. Gerai, supratau, čia yra sterlet, ai, nu sterlet, nedidelis nebus markeris, bet nu, jau geriau sterletas negu koksai ten rašant sturdžionas ar valkarpis pakybės būtų, nu sterlet man labiau patinka, ir trofėjos neturiu, visai norėčiau pagauti, gerai, painam, galim užsimest, štai, šveičiam, gerai, pasidėm meškerę, nu va. Štai, kol kas eisim dabar parsiduosim, dar pabandysiu pasėdėti galbūt kokių 10 bent jau minučių. Jeigu nepakeps per tą laiką, van žodžiu eisim, tiesiog parsiduosim ir viskas, pabaigsim žvejybą šiandienos. Nu va, matot, sulinkę kaip, gerai, nebloga žuvis. Nes pulnos aš jau fainant be klinkės, bet nieko. Sėk padarysim ant klinkės, dėl viso pikto ant karanto. Jeigu užtemsim, kad nespulintų, nu va štai. Dar vienas arškėtas, 9,4 kg bei metro dydžio, nu va. Dėl trofėjus arškėtų yra 50 kg, visai nemažas, sakyčiau, tikrai toksai. Arškėtų to pagaut nėra labai labai lengva, bet dažniausiai jie pasigauna ant tų gulbeitų, gali pabandyti ant naktinių, kas neturit, bet šiaip žinokit, tikrai labai nepatariu. Kodėl nepatariu, tai dėl to, nes jie yra labai stiprus. Palyginus, ilgai labai užtruks, man su tą karą užtruko 50 minučių trofėjus, ištraukti su kokią nargą, dar kažko, nu, ant žodžiu ilgai. Ta, patarčiau, ką geriausia tiesiog užsikelti savo taškus ant harvesting baits, tiesiog procentus iki 100, arba, nu, bent jau, kad galėtumėt atsirakinti masalus, kokius dabar naudoji, pavyzdžiui, nu, kad ir va, river masalų, taip toliau, ten reikia 100 jau, bet reikia dar kartu ir peilę už 5000, va, kad galėtumėt pagaminti jį, ir šiaip jums reikia tą masalą pasigauti. O pavyzdžiui, ir monstrus arba taip yra, tai jūs tiesiog iškasat paprastai. Aišku, iškast juos yra gan irgi nelengva palyginus, ilgokiai užtrunka, taip yra, gali būti kas 20, kas jį mūgausi, taip yra, o štai šį kartą pasisekė, du kokčių felervas gau. Tikrai šitas jau neblogas, kas jį mūs buvo visai, sakyčiau. Taip va. Nu va, man antros meškerės turim. Gerai, parsitraukiam. Nu va, eisiu dabar žuvį parduosiu, po šitos iš karto žuvies, gerai. Viskas jis jau krante. Nu va, štai. Arškėtas, arškėtas, mūsų arškėtas. Gerai, tik čia, bam. Nu va, dar vienas 15 kg arškėtas, Russian Sturgeon, tikrai visai neblogas. Gerai, dar padarom greit vieną kasimą ir einam parduosim žuvį, pasižiūrėsim, kiek užsidirbom silverio. Ar man atrodo, lyg ir girdėjau čia kepimo, ar kas čia buvo. Tiksai nežinau, bet atrodė lyg išgirdau kepimo, bet pala. Ne, kaip ir nieko nėra. Gerai, einam parduot žuvį. Nu, štai esam sponę. Gerai. Einam parsiduosim žuvį, pasižiūrėsim, kiek jos dirbo. Mano manimo bus kažkur iki 400 silverio. Tai va, per 54 minutės uždirbom 8 beveik 100 silverio. Nepilna valanda. Oho, oho. Nu, štai jums arškėtų žvejyba. Štai. Ką reiškia gaudyti arškėtus, vienu žodžiu. Tėva, matot, du, kiek davė.
Štai, 155, 150, tikrai labai daug davė Silverio. Aiškiai, tai yra labai geras Silveris, vien žodžiu, bet va, jame problema kokia yra, tai kad jie tos goldbeitus yra gan sunku gauti. Jeigu nori tiesiog nusipirkti jos, reikia pirkti jos už auksą, kai matot, auksas kainuoja tikrus pinigus. Tai va, štai, parsiduodam, užsidirbom tikrai visai nemažai. Dabar teko susarpažinu, jie matot masalai. Nu, kad ir vermosio, matot, tikrai nemažai kainuoja nusipirkti čia 30 jų. Tai va, 30 nusipirkt, kainuos kažkur jau, nu, apie 5 eurus, tai va, tikrai skaičiau visai nemažai. Ta, bet šitam epizodui bus tiek, labai ačiū visiems, kad žiūrėjot, mums buvo Miškutis, nepamirštam pas vos laiką, subscribe mygtuką ir susitiksim kitam epizodui, iki.